Sveikinimai su ilgai laukta pirmo sezono pergalė. Kas ją lėmė ir kiek jis svarbi? Tai visų pirma, norėtųsi pasidžiaugti už mūsų vaikinus, kurie, sakykime taip, labai laukia šitos pergalės ir kurie įdėjo labai daug pastangų tam, kad šita pergalė, sakykime taip, kad jinai ateitų pas mumis. Jo galbūt norėjom, kad greičiau ateitų, bet jeigu atėjo dabar, tai reiškia, nusipelnėm, kad tik tai dabar jinai ateitų pas mumis. Taip, kad smagu už mūsų nuostabius fanus, smagu už mūsų organizaciją, už vaikinus, už visą Šiaulių miestą. Žinot, rungtynės galėjo bet kaip pasibaigti, nes pirmas kelinys, mes pralašinėjom 1-0, jo gale rungtynių priešininkas lieka mažumoj. Antram kelinį prašymas buvo vienas, tai kad turėtumėm kantrybės, būtumėm struktūroj, šiek tiek reikėjo atsižvelgiant į rezultatą ir į įvykius aikštėjai persigrupuot. Mums tai pavyko, pavyko išlaikyti kantrybę ir daspaust priešininką. Tas pirmo įvarčio epizodas, standartinė situacija ir Armandas Kučys prie artimo virpsto, pirmas prie kamuolio, turbūt dar atpilo savo auklėtiniam. Na vėlgi, ant karštų niekada nenoriu kažkam kažko tai duoti pilos, bet esminis dalykas tai, kad na, reikia pradėti nuo to, kad puikiai buvo pasiūstas perdavimas, jeigu neklystų gratus irgi, tai yra aišku, kučio įsidėstimas baudos aikštelėje ir stovėsena. Ir vėlgi mūsų gynėjom, tiem, kurie turėjo tenai būti ir stovėti, ir ne tik pasyviai stovėti, o jie turėjo aktyviai atakuoti kamuolį, mes kažkur tai prasnaudėm tą epizodą. Tai va. Kaip mintis keitėsi jūsų galvoje, praleidžiat įvartį į pusėjus pirmam kėliniui, atrodo situacija komplikuojasi, staiga pirmo kėlinio pabaigoj varžovai lieka mažumoje, vėl tarsi ir visi koziriai jūsų rankose, turbūt ir rūbiniai turėjot ką pasakyti, kokie buvo patarimai savo auklėtiniam. Ne, kai aš ir minėjau, patarimai buvo labai paprasti, tai kad na, išlaikyti kantrybę. Visų pirmas, tai viskas kardinaliai keitėsi mūsų išsidėstime, mūsų struktūroje ir esminis prašymas buvo tai, kad laikyt stumdyt kamuolį iš vienos pusės į kitą pusę ir kuomet mes esam prie baudos aikštelės tenai arba eina padavimas į baudos aikštelę arba ieškom kišenių, į kurias kertam ir pristatom kamuolį iš tenai į baudos aikštelę. Taip kad esminis dalykas buvo tai, kad būt kantriem, neperskubėt, nepradėti iš kart nuo pirmų minučių antro kėlinio, mušt ilgus kamuolius į baudos aikštelę ir reikėjo vargint ir laukt momento, kada mes priešininkas nespės persigrupuot ir tada atakuoti erdves ir pristatyti kamuolį į baudos aikštelę. Kantrybė, pagrindinis dalykas buvo kantrybė, nepanikot. Treneris atliko keitimą, turiu omeny jūs, Nauris Petkevičius žengė į aikštę ir iš karto pavojai prie varžovų vartų, smūgis į vartus ir Klimavičius lygino rezultatą. Vėlgi, kaip pakeitė tas įvartis visą rungtynių eigą, turit lyg ir tašką paskutinės minutės, turbūt vis tiek buvo nurodymo šturmuoti ir toliau bandyti išplėsti pergalę. Vienareikšmiškai taip, tie vaikinai, kurie išėjo, visais esu patenkintas ir kas liečia Naurį ir kas liečia visus šiaip aplamai paėmus, tai kad jie įnešė savo ekspresijos, jie įnešė savo dinamikos ir vėlgi, jeigu laimi komanda, reiškia, keitimai pasiteisina ir visus sveikinu su pergalė. Na ką, paskutinis turas prieš pauzę, daug netikėtumų, Panevėžio žinom pralaimėjimą, Telšių Džiugas kol kas lentelės viršūnė iki vakaro rungtynių, Šiauliai irgi šoka kažkur arčiau ten, kur įprasta, kokiom nuotaikom pasitinka ta pauzė ir kokie planai pauzėj. Žinot, dar čia viščiukų skaičiuoti yra labai anksti, taip, kad čia tik tai ketvirtas turas, aišku, kad mums reikia atsikvėpti, mums reikia atsipūsti ir su naujom jėgom atšviežim galvas ir su naujom jėgom kipti darbus ir ruoštis, kaip aš vadinu, nuostabiam balandžiui, kur bus dar sunkiau.